Sveiki, pradėsim. Pradėsim gal nuo tokios atrodytų džiugios žinios, kad Lietuvoje kiekvienais metais gimsta 25 tūkstančiai naujagimių. Ir atrodytų, kad tikrai yra kuo džiaugtis. Deja, 20-ųjų metų statistika rodo, jog gimstamumas yra mažiausias per pastaruosius 20 metų. Ir turbūt tai yra blogoji žinia. Skaičiai, kaip žinia, niekada nemeluoja. Ir matyti yra laikas pasikalbėti apie tai, kurgi keliausime toliau ir kaip viskas atrodys ateityje, kokia ta demografinė situacija bus ateityje ir kiek tai priklauso nuo mūsų visų ir taip pat kiek tai priklauso nuo valstybės. Specialistai pastebi, kad šalies regionuose situacija yra ypatingai kritinė ir čia, žinoma, didelė įtaka padarė pandemija, kuri, turbūt, pakeitė kiekvieno žmogaus ne tik kasdienybę, bet ir tam tikrus apsisprendimus ir greičiausiai ir planus gimstamumo srityje, pagilino baimės pastoti, auginti vaiką, susilpino šeimų psichologinę sveikatą. Todėl štai tokią mes statistiką ir matom ir aišku, turbūt, kad čia yra ne pabaiga, niekada nesinori gąsdinti, bet matyt, kad reikia matyti tą situaciją tokia, kokia jie yra, ir todėl privalu sprendimų ieškoti šiandieną. Gal net jų reikėjo ieškoti vakar. Kad Lietuvoje šeimos jaustųsi saugios ir kad šalis nebalansuotų ties demografinė praraja. Kokie galėtų būti tie sprendimai? Apie tai šiandieninė konferencija, kurios tema ir yra, Lietuva nyksta, kaip užtikrinti kiekvienos šeimos gerovę. Ir dabar aš pristatysiu trumpai konferencijos dalyvės. Dariau sakyti dalyvės, bet kadangi vienas moteris, tai dalyvės. Aš esu Daiva Žymytė Bilienė, moderuosiu šią konferenciją. O su mumis kartu yra Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Sveiki. Taip pat Vilniaus universiteto ligoninės Santaros klinikų akušerijos ir ginekologijos centro vadovė, Lietuvos akušerių ginekologų draugijos prezidentė, profesorė daktarė Diana Ramašauskaitė. Vadina. Lietuvos Respublikos Seimo narė, sveikatos reikalų komiteto narė Orinta Leiputė ir nacionalinės iniciatyvos Auginu Lietuvą, kurios iniciatyva ši konferencija ir vyksta, kuri ir kelia tas problemas, vadovė Asta Speičytė Radzevičienė. Sveiki. Tai pagal planą, įžanginis žodis Seimo pirmininkė Viktorijai Čmilytei Nilsen. Prašau. Dėkoju, laba diena visiems spaudos konferencijos dalyviams, žiūrovams. Labai norėčiau padėkoti gerbiamams iniciatoriams už tokią idėją, už tokią iniciatyvą. Ir šios dienos konferencijos pavadinimas, na, mano galva skamba kiek pesimistiškai, tačiau jis yra skirtas visų pirma atkreipti dėmesį į demografinius pokyčius Lietuvoje ir, žinoma, paskatinti diskusiją apie tai, ko galėtume imtis, kad tendencijos atspindinčios Lietuvos mažėjimą būtų tik laikinos. Štai jau buvo kalbėta šiek tiek ir įžangoje, gerbiama Daiva kalbėjo apie statistiką, spalio duomenimis, pavyzdžiui, per metus gimstamumas mažėjo dešimtadaliu ir ketvirtadaliu dėja augo mirčių skaičius. Ar tokia Lietuvos statistika yra išskirtinė? Ne, matyti apie sparčiai mažėjantį gimstamumą, kuris neužtikrina demografinės pusiausvyros kalbama beveik visose Europos valstybėse. Ir šias tendencijas, suprantama, sustiprina ir pandemijos kontekstas, kuris sukuria tą neapibrieštumo atmosferą, kurioje šeimos, žmonės, na, tiesiog nesijaučia saugus. Tačiau man norėtųsi atkreipti dėmesį į antrą mūsų spaudos konferencijos pavadinimo dėmenį, tai yra apie tai, pakalbėti apie tai, ką galėtume padaryti, kad užtikrintume šeimų gerovę. Ir šis dėmuo, mano galva, teikia vilčių, nes šiandieną mes būtent ir tarp prelegenčių matome žmonės, kurie praktiškai deda dideles pastangas, kad šeimoms auginančiams mažus vaikus būtų pakankama informacija, pagalba įvairiose temose, kuri apimtų, na, iš esmės, kiekvieną šeimos gyvenimo aspektą. Ir man rodos, kad
na, kelimas tų klausimų, kurie šiandieną yra keliami, ieškojimas bendrai atsakymų, tai yra bendrai nevyriausybininkų, politikų ir yra tas kelias, kuriuo turėtume eiti. Pasak mokslininkų, tyrinėjančių demografinės problemas ir demografinės tendencijas, teigiamo efekto pasiekė tos šalis, kuriuose yra adekvati ilgalaikė šeimos politika, nukreipta į darbo rinką, į žmogaus teisės ir lyčių lygybę ir į socialinę apsaugą. Visos šios temos yra šios valdančiosios koalicijos vyriausybės programoje ir na, mano asmeninis prioritetas yra šeimų paketas vadinamasis, į kurį iš esmės eina daug iniciatyvų, kurios yra būtent ir susiję plačiaja prasme ir su žmogaus teisėmis, ir su lyčių lygybė, ir su sudarimu galimybių lankščiau derinti šeimos įsipareigojimus ir karjeros įsipareigojimus tiek mamoms, tiek ir tėčiams. Ir aš noriu pasidžiaugti tuo, kad jau šiandien Seimas yra po pateikimo pritaręs tokioms iniciatyvoms, kaip 4 darbo dienų savaitę auginantiems vaikus iki 3 metų. Taip pat yra pritarta taip vadinamiesiems vaikų kambariams institucijose. Tai yra kelios iniciatyvos, kurios jau yra apsvarstytos ir svarstomos toliau Seimo komitetuose. Taip pat yra pateikima praėjęs pagalbinio apvaisinimo įstatymas, kuris užtikrintų galimybės šeimoms, kurios neturi šiandieną vaikų, lengviau susilaukti šeimos pagausėjimo. Ir tai, mano galva, irgi yra labai svarbu. Tarp kitų iniciatyvų, kurios yra svarstomos Seime, aš norėčiau atkreipti dėmesį ir į šiandieną teikiamą apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymą. Įstatymas apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje prieš 10 metų buvo priimtas Seime. Mes švenčiame, minime, galima sakyti, jo 10-metį šiais metais. Ir kodėl aš jį pabrėžiu, nes tai yra irgi labai svarbus įstatymas, kalbant apie aukų apsaugą, apie silpnosios santykių pusės apsaugą, ir tai dažniausiai yra moteris. Ir kaip jau minėjau, lyčių lygybės aspektas šeimos politikoje irgi yra labai labai svarbus. Tai vėlgi tos visos iniciatyvos, kurios skirtos padėti šeimoms, gerbiant, suprantant ir pripažįstant jų įvairovę, yra, man rodos, ir yra tas kelias, kuriuo mes turėtume eiti šiandien. Ir šis projektas, šis kelias, man atrodo, yra testinis. Mes niekada neišspręsime visų problemų, su kuriomis susiduria jaunos šeimos, šeimos norinčios susilaukti vaikų, auginančios mažus vaikus. Tiesiog kai kurios iš tų problemų, jos nėra išsprendžiamos tiesiog įstatymų pataisomis, kaip politikams to nesinorėtų. Dažnai tai yra stereotipų dalykai, tai yra švietimo klausimai, tai yra dalykai, kurie reikalauja pokyčių, kurie tęsiasi ne vienerius metus. Ir štai čia aš labai noriu padėkoti mūsų šiandienos spaudos konferencijos iniciatoriams, kurios praktiškai dirba su tais ir su stereotipais, ir su praktiniais dalykais, kurie padeda vaikus auginantiems, kurie padeda ir seneliams, ir mažiems vaikams. Ir aš tiesiog manau, kad tokių iniciatyvų labai gerai, kad būtų daugiau. Ir noriu padėkoti už tą visą įdirbį, kuris yra padarytas jau ne per vienerius metus. Taigi, tikiuosi, kad šiandienos spaudos konferencija yra vienas iš daugelio žingsnių, kuriuos mes darysime Seime ir per šią kadenciją, ir ateityje taip pat. Ir noriu patikinti, kad aplinkos palankios šeimoms kūrimas, lankstesnių sąlygų kūrimas auginantiems vaikams yra nebejotinai vienas iš mūsų prioritetų ir jo ketiname tvirtai laikytis. Tai ačiū dar kartą ir geros, turiningos diskusijos. Tiek. Ačiū, pirmininkė, gal jūs dar porą minučių, jeigu turėtumėt. Vieną klausimą, taip, labai greitai vieną klausimą, jūs paminėjote tą šeimų paketą, nes pirmininkė turi išeiti, tai tiesiog neturėsim galimybės po to jums užduot klausimų. Paminėjote šeimų paketą, tai šeimų darželiai, vaikų erdvės viešojo sektoriaus biurose, smurto artimoje aplinkoje, aukas nuo persekiojimo apsaugantis įstatymas, pagalbinio apvaisinimo įstatymas. Iš esmės, jūs siūlote racionalius sprendimus. Bet aš ką paminėjau pačioje pradžioje, kad didžiai dalimi sprendimai neturėti vaikų, bent jau šitame pandeminėme laikotarpėje, yra įtakoti emocinių apsisprendimų. Tai ar galima jūsų manimu, ar įmanoma
prieš emocinius apsisprendimus, na, kažkaip tai bandyti pateikti prieš racionalius sprendimus. Kodėl tai, ką jūs siūlote, turėtų paskatinti demografinius pokyčius? Na, žinoma, per vieną dieną nepaskatins, tačiau mes žinome ir mokslininkų tyrimai duomenys rodo, kad sprendimas, apsisprendimas susilaukti vaikų, jis dažnai yra susietas su visiškai praktiniais sumetimais ir su tuo, ar bus galimybė na, derinti karjeros įsipareigojimus, ar bus galimybė prižiūrėti vaiką. Ir šioje vietoje mes kaip politikai galime padaryti viską, kad tokios galimybės būtų. Žvelgdami į tas šalis, kur na, šeimoms aplinka yra palankiausia, mes būtent ir matome ir lyčių lygybės klausimą kaip vieną iš prioritetinių ir, na, sakykime taip, išspręstų ir moterų teisių užtikrinimą ir prieš mokyklinio, iki mokyklinio ugdymo prieinamumą kaip vieną iš tų klausimų, kurie yra iš esmės, na, tokie esminiai, kaip beatrodytų, kokie paprasti jie beatrodytų. Tai taip, manau, kad būtent tai mes kaip politikai ir galime padaryti, tai yra išspręsti racionaliu būdu tuos klausimus, kurie yra sprendžiami įstatymų pataisomis, na, o tokie ilgalaikiai pokyčiai, kaip jau minėjau, stereotipų kažkokių, tai ir su švietimu susiję, jie, žinoma, yra visos visuomenės brandos ir pokyčių rezultatas. Jie per vieną dieną tikrai nekinta. Ačiū. Ačiū labai gerbiamas Seimo pirmininkei už palaikymą ir tikimės ilgalaikio bendradarbiavimo ateityje ir dabar. Taip, medikų požiūris į visą šitą situaciją ir problemos iš medikų perspektyvos. Profesorė daktarė Diana Ramašauskaitė. Prašau. Labai diena dar kartą visiems. Kaip jau buvo ne kartą minima, tikrai dinamika gimstamumo, gimdymų skaičiaus Lietuvoje yra tikrai bloga. Ir matot, šita skaidrė pati geriausia iliustruoja, kaip vis dėlto tas gimdymų skaičius nuo mūsų nepriklausomybės atkūrimo metų mažėja ir mažėja. Na, beveik sumažėja dvigubai. Kiek matot, apie 2008 metus buvo šioks toks pakilimas, tai buvo susijęs su tam tikrom ir socialinės garantijų pakeitimais, bet tas davė tokį turbūt tik tai laikiną efektą. Na, kas yra dar blogiau, kaip irgi buvo minėta jau, dar kartą kartojuose, kad situacija darosi blogiausia rajonuose. Tai jeigu pasižiūrėtume, 20 metais 70% naujagimių gimė Vilniuje ir Kaune, na ir tik 30% kitose Lietuvos vietose. Jeigu pažiūrėtumėte Lietuvos žemėlapį, matote ryškiai geltoną spalvą nudažytą regionai, kuriuose gimstamumas tūkstančių gyventojų nesiekia ir 7. Na, mažėja gimstamumas, atsiranda kitos priežastis. Gimstamumo mažėjimo priežastis labai įvairios, bet jos, aišku, viena su kita susijusios. Mus medikus turbūt labiausia neramina tai, kad vis dėlto gimdančių moterų amžius nuolat didėja. Dabar jau gimdančių moterų amžius priartėjo prie 30 metų. Kuo vyresni žmonės apsisprendžia turėti vaikų, tuo sudėtingiau pastoti, sudėtingiau tą vaisių išnešioti, daugiau gimdymo komplikacijų, dažniau neišnešioti naujagimiai gimsta, na ir iš to sekančios visos kitos problemos. Na, kaip turbūt čia ne tik tai Lietuvos ta problema, bet ir tikrai visos Europos. Na ir to mažėjant gimstamumui atsiranda ir kitos bėdos. Na, o mes kaip akušeriai ginekologai ir mūsų kolegos neonatologai taip pat galim iš savo pusės padaryti tam tikrus žingsnius, kas padėtų šeimoms apsispręsti vis dėlto ir šiais sudėtingais laikais pastoti ir gimdyti.
Lietuva tikrai gali didžiuoti savo nėščiųjų, gimdyvių, naujagimių sveikatos rezultatais. Pati prestižiškiausia akušerių ginekologų tarptautinė draugija FIGO mus Lietuvą parodė kaip ir pavyzdį, kaip šitoje srity galima pasiekti gerų ir labai gerų rezultatų. Nuo nepriklausomybės atkūrimo nuolat tie rezultatai gerėjo. Na ir pernai metais, nors ir sudėtinga COVID pandemija, tačiau buvo ypatingai kokybė geri tie metai, nebuvo nei vienos nėščiosios ar gimdyvės mirties, kai Europos kitose šalyse tas mirtingumas išaugo. Na, kai mažėja gimstamumas mažuose rajonuose, tai akušerijos skyriai yra pasmerkti uždarimui. Ir ten gimdymų skaičius jau senai nebesiekė 300 gimdymų per metus, tai didėja tikimybė, kad ir specialistams reikia papildomų mokymų, papildomų investicijų, kad išlaikyti tą akušerijos skyrių. Na ir vėl susipina tiek akušerijos, tiek ir kitos problemos. Iš kitos pusės šeimoms svarbu ne tik tai medicininė pusė, paslaugų kokybė, jiems taip pat yra labai svarbi ta emocinė, psichologinė parama ir gerovė. Taigi ir mes specialistai nuolatos gilinam savo žinias ir šioje srityje, ne tik tai toj, būtent toj medicininiai pusėj. Na, COVID-o pasiekmes jau čia ne vienas minėjo. Tai iš tiesų, prasidėjus pandemijai, kai nebuvo žinių, kaip infekcija veikia neštumą, kaip veikia gimdymą, kaip veikia gimstantį naujagimį, tikrai tų baimių buvo labai daug ir jauni žmonės nuolatos planavo atidėti tą pastojimą. Tačiau žinių yra dabar pakankamai, tikrai žinom, kur yra tos didžiausios bėdos, atsirado ir pagalba skiepai, kada pakankamai jau duomenų sukaupta apie nėščiųjų skiepijimą, taigi tą situaciją iš dalies tikrai jau galima valdyti. Na, prasidėjus karantinui atsirado kitos pertvarkos, kurį laiką net 3 mėnesius moteris gimdė vienos, neturėjo šalia lydinčios, mes sveikatos priežiūros specialistai labai stengiasi tą kompensuoti, kažkiek mums pavyko, bet moteris dėja tikrai nesijautė labai saugios. Buvo ribojamas lankymas, aišku, ir medicinos personalui padidėjęs krūvis, emocinis perdegimas savo davė. Bet mes iš savo pusės, kaip specialistai, tikrai nuolatos stengiamės, kad šeimos gerovė būtų tikrai aukščiau visų kitų problemų. Na ir tą pažadam ir ateiti, jeigu tik nuo mūsų vienų priklausytų, tai galvoju, kad tikrai neblogų rezultatų galėtume pasiekti. Bet rezultatai geri pasiekėme tik tai bendradarbiaujant ir labai tikrai džiaugiuosi šią nacionalinę iniciatyvą, kuri subūrė daug vyriausybinių ir nevyriausybinių organizacijų ir kurių tas kilnus tikslas, manau, kad tikrai duos rezultatų. Ačiū. Taip, Lietuvos Respublikos Seimo narė, sveikatos reikalų komiteto narė Orinta Leiputė apie problemų sprendimo būdus, kuriuos galima būtų įgyvendinti greituoju laikotarpiu. Prašau. Labai diena dar kartelį, turbūt greituoju laikotarpiu įgyvendinti nelabai kažką pavyks, nes sveikatos reikalų komitete, kalbant apie demografinės situacijos keitimą, tai nėra mūsų darbotvarkė. Galbūt mes daugiau galėtume kalbėti apie pačių paslaugų kokybės ir prieinamumą užtikrinimą. Tačiau aš dar norėčiau pradžiai paminėti, kad Seimo pirmininkė lyg ir peržvelgė tas įstatyminės iniciatyvės, kurios buvo realizuotos, tačiau dar nepaminėjo, kad dėl to, na,
mamų saugumo, šeimos saugumo buvo pakeistos išmokos, nes pandemijos laikotarpiu, karantino laikotarpiu jos sumažėjo dėl prastovų, dėl nedarbo, tai manau, kad šitas taip pat prisidėjo prie šiek tiek sprendžiant situaciją, bent jau atstatant, pagerinant. Kitas momentas yra ir kitų iniciatyvų registruotų, tačiau joms Seimas nepritarė, kaip antai vienkartinės išmokos skirimas susilaukusiems vaikų, tačiau tikiuosi, kad tai dar bus net artimiausių metų ar šioje kadencijoje tikrai diskutuojama, nes situacija ir skaičiai, kaip jūs minėjote, jeigu 2009 metais buvo 32 tūkstančiai su pusė gimė, dabar 20-ais tik tai 24 tūkstančiai naujagimų, tai skaičiai rodo, kad tikrai situacija jau yra deganti. Kas mus neramina, ir matau, čia salė yra ir mano kolegas iš sveikatos komiteto, tai būtent naujoji gydymo įstaigų pertvarka, kur užsiminta apie vaikų skyrių, akušerinių skyrių uždarymą, tai matomai tai irgi kelia įtampas ir jaunom šeimom susilaukti vaikų, nes gyvendami regione jie nebus užtikrinti dėl tinkamų paslaugų gavimo, prieinamumo ir kitų dalykų. Ir jeigu diskutuojant su nevyriausybinėm organizacijom, su šios konferencijos organizatoriais keliami klausimai būtent dėl tų sveikatos paslaugų teikimo ir demografinės situacijos pokyčio, jie konstatavo, kad na, iš sveikatos apsaugos ministerijos labai dažnai nesulaukiama konkrečių atsakymų arba žingsnių, kas yra planuojama daryti. Tai aš kreipiausi į ministeriją, gavau tuos atsakymus, nežinau, mes turbūt diskutuosime ir po šios spaudos konferencijos, ar tinkami sprendimai priimti, norint pakeisti situaciją, bet esmė tame, kad tiek paslaugos, tiek informacija apie tai, kur rasti, kaip tas paslaugas, jinai nėra žmonėm prieinama, nėra aiškiai išdėstyta, daugiau tai yra, na, kaip tarsi rebusas. Ir ieškoti konsultacijų socialiniuose tinkluose tikrai nėra tinkamas kelias. Dar kalbant apie ankstyvą reabilitaciją ir paslaugų suteikimą vaikams, nors ir 19 metais buvo suteikta 201, beveik 202 tūkstančiai paslaugų, tai šitas vos ne per pus skaičius 20 metais dėl pandemijos krito. Ir tai mes suprantame, kad tai bus na, rimtos pasiekmės mažiems vaikams, kurie negavo tų paslaugų ir to laiko atgal neatsuksti. Tai aš manau, kad be abejo sveikatos komitetas ir Seimas turi priimti sprendimus, ministerija juos realizuoti greitai, efektyviai, nes na, laikas nelaukia. Mes gyvenam kiekvieną dieną ir vaikam praleista diena be suteiktos paslaugos. Jį tikrai na, nesuteikia pažangos, nevyksta sveikatinimas. Tai trumpai tiek. Gerai, gal paskui dar kažkokių bus papildomų klausimų ir turėsit galimybę dar kažką papildyti. Nacionalinės iniciatyvos Auginu Lietuvą vadovės Asta Spečytė Radzevičienė. Lietuva nyksta. Ir yra tarp keturių sparčiausiai senėjančių Europos valstybių. Gimstamumo rodikliai šalyje kasmet drastiškai krenta, o koronaviruso pandemija situacija tik pablogino. Dėl prastos psichologinės sveikatos ir nuoširdžios baimės pastoti bei auginti vaikus, demografinė kreivė šaus dar žemiau. Tikrai nesuskaičiuočiau, kiek skambučių per pandemijos laikotarpį sulaukėme. Ir tėvai iš tikrųjų skambina ir vis dar skambina iš įvairiausių regionų ir motinos, kurios būtent pandemijos laikotarpiu buvo atskirtos nuo savo naujagimių, nuo savo vyrų, nuo savo vyresniųjų vaikų ir pasakoja apie būtent patirtas gimdymo traumas, skundžiasi komunikacijos spragomis, padrika emocinė pagalba. Tėčiai tuo tarpu irgi, kas būtų keista, bet skambina ir vyrai, negalėdami padėti savo gimdančiom moterim, kas buvo pandemijos laikotarpiu, kaip ir minėjau, negalėdami matyti savo naujagimių, ypatingai sergančių ir neišnešiotų, kurie ligoninėje praleidžia mėnesiais. Ir daugelis pagimdžiusių moterų pasakojo susidūrusios su potrauminio streso sindromu ir kad joms stinga testinės emocinės pagalbos. Todėl pantrinsiu gerbiamai profesoriai Dianai Ramašauskaitei, tikrai pirmiausia reikėtų susitelkti ne į gimstamumo didinimą, o į kokybiškų sveikatos paslaugų užtikrinimą jau gimusiems naujagimiams bei jų šeimoms.
Be to svarbu užtikrinti psichologinę, emocinę, dvasinę, finansinę pagalbą šeimoms, ypač susilaukus sergančio, neišnešioto naujagimio ar netekus kūdikio pirmaisiais gyvenimo metais ir vėliau. Būtina užtikrinti, kad visos šeimos Lietuvoje jaustųsi saugios. Privalome kelti ne tik sveikatos specialistų kompetencijas, bet ir įgalinti pačius tėvus, ugdyti tėvų ir vaikų atsakomybę, kritinį mąstymą nuo ankstyvojo amžiaus. Tik taip užtikrinsime šeimų gerovę ir gerinsime šeimų fizinę, emocinę bei psichinę sveikatą. Naujagimių intensyviosios terapijos skyriuje tėvai neturi būti laikomi lankytojais. Jų įtraukimas į priežiūrą nuo pirmųjų dienų, mažylių kenguravimas, žindimas yra labai svarbus, siekiant užtikrinti tinkamą naujagimio gydimą bei tolimesnę raidą ir visos šeimos psichologinę gerovę. Padėti įgalinti tėvus gali įvairius įrankiai, visai nebūtina investuoti lėšų į jų kūrimą. Lietuvoje turime galybę įrankių, kuriuos su valstybės pagalba galime sėkmingai apjungti. Ir viena tokių yra nacionalinės iniciatyvos Auginu Lietuvą sukurta, nuolat tobulinama, papildoma nauja informacija nuotolinė edukacinė platforma tėvams. Mes jau dabar sulaukėme atsiliepimų iš tėvų, kurie sako, kad platformoje randa vienoje vietoje patikimą informaciją apie gimdymą, auginimą, ypatingai pandemijos laikotarpiu, kada negalėjo moteris gimdyti drauge su savo partneriais ir kada buvo sukaušiusi baimė ir nežinia. Reikia pabrėžti, kad tokia platforma gali būti naudinga ne tik tėvams, bet taip pat ir medikams, tarp institucinio bendradarbiavimo specialistams bei socialiniams darbuotojams bei pedagogams. Mes padarėme namų darbus, iš tiesų apklausėme 120 medicinos darbuotojų iš 8 medicinos organizacijų bei medikus, kurie nepriklauso jokiai organizacijai. Ir matome, jog nepaisant to, kad į mediko darbą yra įskaičiuotas laikas paciento informavimui ir problemų aptarimui, tačiau 90% medikų sulaukia klausimų nesusijusių su jų tiesioginiu darbu. Ir kuo jinai šita platforma galėtų būti naudinga medikams? 10% medikų atsakydami į nesusijusius klausimus sugaišta daugiau nei 2 valandas savo darbo dienoje. 30% apie valandą, o 45% apie pusvalandį. 72% medikų mano, kad laisvai prieinama mokymo ir mokymosi platforma padėtų jiems sumažinti darbo krūvį, nuimant bereikalingą emocinį triukšmą, kurio būtų absoliučiai mažiau, jei tėvai būtų emociškai tvirtesni, labiau pasiruošę įgavę žinių. Todėl edukacinė platforma gali būti galingas įrankis, kuris padėtų nuotoliniu būdu tinkamai paruošti būsimus tėvus vizitų į sveikatos įstaigos, susipažįstant su įstaigos aplinka, būtinosiomis procedūromis, dažniausiai užduodamais klausimais. Sustiprinę bei įgalinę tėvus tinkamai pasirūpinti naujagimiu, galėtume ne tik sumažinti jų nerimą, didinti pasitikėjimą savimi bei medikais, suteikti kvalifikuotos informacijos. Taip pat platforma padėtų sustiprinti medicinos darbuotojų ryšius su pacientu bei kolegomis ir mažinti personalą, emocinį perdegimą ir suteikti galimybę optimaliai, profesionaliai atlikti savo užduotis. Kuo šita platforma yra naudinga tarp institucinio bendradarbiavimo specialistams ir socialiniams darbuotojams? Tai edukacinė platforma iš tiesų gali atverti neribotas galimybės čia ir dabar pasiekti šeimą. Būtent raktiniai žodžiai čia ir dabar. Nes tai pagrindinis socialinės pagalbos Lietuvoje šeimoms teikimo principas. Šiai dienai šeima auginanti vaikus su fizinė ar protinė negalia turi įrodinėti ar net maldauti reikiamų paslaugų. Pagrindiniai tarp institucinio ryšio kūrėjai tampa tėvai, kurie su savo siuntimais, pažymomis ir diagnozėmis laksto nuo vieno kabineto durų iki kito. Gal jau atėjo metas ateiti sistemai į šeimą, o ne šeimai į sistemą. Pagalbos suteikimo procesas prasideda nuo informacijos suteikimo, nuo komunikacijos. Jo specialistai dėl per didelės apimties didelio darbo krūvio realiai nespėjo laiko apdoroti. Todėl koncentruota informacija vienoje vietoje galėtų tapti šios problemos sprendimu. O kaip yra su pedagogais? Lietuvoje maždaug 7% gyventojų yra neįgalus. Bet bent švietimo srityje jiems tikrai nelengva. Tiesą sakant, mūsų šalyje įtraukusis neįgaliųjų ugdymas ir švietimas egzistuoja tik teoriškai, o praktiškai mokyklų direktoriai neįgaliųjų kratosi kaip raupsuotojų. Neįgalius vaikus turintys tėvai gali papasako tūkstančių sukrečiančių istorijų, kaip jiems sunku buvo kovoti už savo vaikų išsilavinimą ir kiek jie pažeminimo patyrė. Turime siekti, kad švietimo specialistai galėtų efektyviai suprasti,
kokiais sutrikimais fiziniais ar emociniais pasižymi vaikas. Taip pat aiškiai atpažintų žmogaus asmenybės tipus bei pagal juos formuotų darbo grupeles efektyvesniam mokymo rezultatui pasiekti. Gebėtų mokiniui suteikti reikalingą pagalbą, padėti specialiųjų poreikių turintiems vaikams pažinti ir suprasti savo emocijas bei joms tinkamai naudotis. Tam pedagogas turi žinoti patikimą ir koncentruotą informacijos šaltinį, kur ieškoti, kur kreiptis, kaip elgtis ir spręsti problematiškas situacijas, kokie suprantami mokymo metodai tam tikram mokinių tipui yra priimtini. Būtent edukacinė platforma galėtų ir čia pagelbėti pedagogams. Taip pat reikėtų nepamiršti, jog Lietuvoje kasmet gimsta apie 23 tūkstančius naujagimių jau ir kiekvienas jų Lietuvai yra neįkainojamas indėlis į klestinčią gyvybingą ir jauną šalį. Todėl dar vienas problemos sprendimo būdas galėtų būti valstybės skiriamas kokybiškas ir vieningas naujagimio kraitelis kiekvieno mažylio gyvenimo pradžiai. Jį turėtų gauti kiekviena šeima Lietuvoje nepriklausomai nuo aplinkybių. Į krepšelį susikoncentruojame ne tik šeimų paremimą šiuolaikinėmis kūdikio priežiūros priemonėmis, bet žiūrime, kaip į įrankį naujagimio saugumui ir raidai užtikrinti ir priemonę, kuri galėtų net skatinti gimstamumą. Juo būdu aiškiai išryškinamas valstybės ir savivaldybės palaikymas visoms šeimoms, suteikiant kvalifikuotą pagalbą, mokslų grįstą informaciją, nuorodas į naudingus kontaktus, vietinės bendruomenės, taip skatinant saugumą ir pasitikėjimą. Problemos sprendimų būdų yra, ir mes čia esame nemažai jų išvardinę šiandieną, nekartą juos pristatėme ir mūsų šalies politikams, čia Seime, bei skirtingose šalies savivaldybėse, siuntėme raštus, kurie ragino veikti, tačiau jausmas toks, lyg bandytum bėgti per smėlį. Visi linksi pritarė, patapšnoja per petį ir sako, na, puiku, dirbkite toliau, mergaitės. Tačiau esminio dalyko komunikuojamos aiškios žinutės ir palaikymo kol kas negauname. Manau, kad visiems garsiai reikia pripažinti, jog norint iš esmės pagerinti šalies demografinius rodiklius, pirmiausia, turime pasiekti, kad kiekvieno naujagimio gyvybės išsaugojimas bei puoselimas taptų valstybės prioritetu jau dabar. Europos naujagimių sveikatos priežiūros standartų diegimas visose šalies ligoninėse, sveikatos priežiūros specialistų kompetencijų kėlimas, tėvų įgalinimas, kvalifikuotos informacijos suteikimas per tinkamus įrankius ir šeimos gerovės užtikrinimas – tai konkrečios priemonės tikslui pasiekti. Tačiau pirmiausia vyriausybės plane turi nugulti tikslas gerinti šalies demografinius rodiklius. Todėl susitelkime dėl vieno tikslo, sukurkime nacionalinę strategiją skirtą demografijos didinimui ir auginkime Lietuvą kartu. Ačiū. Taip, jūsų klausimai, jeigu tokių turite. Man šitą atsakomybę perdodat, ar ne? Tinginiausite, o aš padirbėsiu. Gerai, tai aš po kokį vieną tai tikrai turėsiu konferencijos dalyviams. Gal tada, Asta, nuo jūsų ir pradėkim. Jūs daug viso ko išvardinot, bet jūsų manimu, ką pirmiausia reikia padaryti? Jūs paminėjot, kad reikia tą vieną tikslą tokį sukurti. Tai toks darbas, kuris jau dega šitoj situacijoje. Na, iš tiesų, manau, kad šitam visam reikale, šitam klausime svarbiausia yra komunikacija. Tai mes su komanda pusę metų važinėjom per savivaldybės iš tiesų ir bandėm ir pristatinėjom patį projektą, diskutavom, kalbėjom apie vietinius iššūkius regionuose. Na, be bendro apskrito stalo mes iš tiesų nieko nepadarysime. Tikrai reikia suburti tam komandą, kuri būtent šitos klausimus spręstų, nes ir šiandienos diena rodo, kad iš tiesų demografijos klausimas yra labai apskritai padrikas. Ir vieni pasisako, kiti pasisako, straipsnius parašo, statistika, ekonomistai ir taip toliau. Tačiau čia turi būti komandinis darbas įtraukiant taipogi bendruomenės į bendrai apskritę stalą ir diskutuoti, daryti žingsnius. Mūsų projektas prasidėjo iš tiesų nusprendus, kad sistema negali per vieną naktį pasikeisti. Ir mes apjungėme bendruomenės ir vis dar įtraukėme įvairias iniciatyvas,
nes ambicijos yra iš tiesų didelės nacionalinės iniciatyvos Auginu Lietuvą, tam, kad galėtumėm sparčiau žengti žingsnius jau į tą vadinamą know-how. Todėl, kad projekte dalyvauja skirtingos bendruomenės, tokios kaip na, ir krizinis neštumo centras, ir parama vaikam centras, ir kuršnebiliukai, ir autistukai, ir Dauno sindromo turintis, na, čia jau daugiau tokia, tarkim, bendruomenės su diagnozėm, ir taipogi profesinės tokios organizacijos, kaip kušeriai, ginekologai, neonatologai, socialiniai darbuotojai, iš tiesų komanda yra didelė. Ir tą, ką mes galim padaryti, tai dalinti savo tomis žiniomis jau dabar. Nes iš tiesų didelis iššūkis yra pačios informacijos, kurios yra daug, tačiau jos nėra kompetitingos, mokslų grįstos, struktūruotos, pateikiamos būtent šeimoms. Tai mes tą darom per šį projektą, tai yra praktinis projektas. Ir lygiai grečiai kalbam, diskutuojam, įtraukiam savivaldybės ir labai džiaugiamės, kad tokios savivaldybės kaip Jonavos ir Palangos iš tiesų jau sutiko įsitraukti į šį projektą, būtent nuotolinę edukacinę platformą. Ir mes žiūrėsime būtent lokalius iššūkius šiuose regionuose ir būtent praktiniais įrankiais bandysime spręsti, turėsim tą pilotinį įrankį savivaldybėse, konkrečiai Jonavoje apie tai, kaip integruoti autistus vaikus į švietimo įstaigas, Palangos regione, kaip vėlgi ta logistika, kur atvyksta ir turi tą reabilitacijos galbūt centrai ir atvyksta iš visos Lietuvos žmonės vasaroti, tai irgi labai didelis ir svarbus regionas, kaip pasiekti tas šeimas, atsakant į klausimą, ką daryti jeigu. Ir kad šeimos galėtų rasti informaciją vienoje vietoje, o ne padirkai, kaip tarkim pavyzdys pagalbos linijos, ar ne, jeigu dabar reikėtų surasti kažkokią pagalbos liniją, kur kreiptis, tai greičiausiai žiūrėtumėm po Delfo ten, kur yra tas savižudybių visi telefonai, nes taip paprastai internete tų telefonų yra daug, bet jų va taip paprastai tikrai neina rasti. Tai mūsų tikslas yra būtent struktūrizuoti informaciją, kur yra pateikiama ir ją integruoti jau, kiek mes tai darome metus laiko, su profesionalia komanda į Auginu Lietuvą nuotolinę edukacinę platformą. Man tai, žinot, klausant apskritai, nesusivokiama, kaip mes dar 21 amžiui galim kalbėti apie tai, kaip integruoti vaikus neįgalius į visuomenę. Tai, nu, turbūt čia reiktų pradėti nuo to kalbėti ir beje šiandieną buvo pristatytas tyrimas apie visuomenės pakantumą ir nepakantumą tam tikroms grupėms. Tai labai, labai tokie žiaurūs rezultatai ir stipriai išaugęs nepakantumas ne tik pabėgėliais ir visais kitais, kas, sakykime, yra susijęs su aktualijom ar ne, bet ir, pavyzdžiui, suaugę žmonės teigia, kad jie nenorėtų dirbti toje pačioje darbovietėje su asmenimis, kurie turi fizinę negalę. Taip sakant, su neįgaliais. Tai čia, kai mes kalbam, kaip mokyklose ar ne padaryti, desegreguoti mokyklas, kad ten galėtų mokytis ir sveikieji ir neįgalieji vaikai, tai čia matyt, nuo tėvų reikia pradėti, ne nuo vaikų. Taip, mes teko dalyvauti neseniai švietimo ministerijoje diskusijoje, būtent nevyriausybinių organizacijų tokiam neformaliam susitikime ir iš tiesų, na, ministerija, galiu pasakyti, taip gan pasimetusi, sakyčiau, nes specialių ugdymosi poreikių turinčius vaikus, jie yra užsibrėžę integruoti į švietimo įstaigas iki 24 metų. Ir, na, tų priemonių yra, tačiau aš manau, kad apskritai tokios platformos vieningos, kurios ugdo ne tik tai tėvus, bet taipogi ir pačius specialistus, jos yra labai labai reikalingos ir tai yra vienas iš tų praktinių įrankių, ką mes galim padaryti dabar, nes tikrai daug yra skirtingų iniciatyvų skirtingose savivaldybėse, kurios iš tiesų gali dalintis savo patirtimi su kitomis savivaldybėmis. Tai vėlgi vienas iš tų tikslų yra šiuos projektus apjungti. Kaip ir minėjau, nereikia kurti naujų, nes tikrai daug gerų projektų guli ir stalčiuose, ir ministerijų stalčiuose. Tai tik tai reikia gerai paieškoti ir ieškoti bendros kalbos.
Matyti iš praktikos galima kalbėti, kad visgi tas bendruomenių ir savivaldos įtraukimas geriausiai, efektyviausius rezultatus geriausius duoda šiuo atveju. Tikrai buvo kitose temose tam tikrų pilotinių projektų, kaip, pavyzdžiui, toj pačioj jūs pamėtojus savižudybių temoj, tai kuomet yra įtraukiama bendruomenė, įgalinama bendruomenė, įgalinama savivaldybė, man atrodo, yra lengviau pasiekti rezultatų, negu bandyti susikalbėti valstybiniu lygiu, kas tikrai yra sudėtinga. Dabar medikų, koks galėtų būti vaidmuo ir kokie pokyčiai čia galėtų lemti tam tikrus pokyčius toje temoje, apie kurią mes kalbam. Tai, ponė Diana, gal jūs galėtumėt labai trumpai, na, pavyzdžiui, labai konkretus dalykai, kaip, tarkim, vieninga duomenų bazė, kurioje atsispindėtų aktualūs visų naujagimių ir vaikų sveikatos rodikliai, didinamas kompleksinės pagalbos prieinamumas moterims patiriančiams sudėtingą neplanuotą nėštumą, persileidimą ar priešlaikinį gimdymą ir panašiai. Arba netgi vaikų ligų gydytojams leisti dirbti pirminėme sveikatos priežiūros lygyje, ne tik šeimos gydytojo komandoje, bet ir individualiai. Vat ką jūs manot, ar tai galėtų lemti kažkokius didesnius pokyčius ir spręstų tas problemas, apie kurias mes kalbam? Na, viską, ką jūs išvardinot, be abejo, kad tai turėtų turėti tokios teigiamos dinamikos. Bet kiekvienam darbui turbūt reikia labai susitelkti, nekartoti jau kitų atliekamų darbų, kaip ponia Asta sakė, gerai padaryti reviziją visuose stalčiuose ir tikrai prikelti ir senesnius projektus ir taip toliau. Aišku, kalbant, tarkim, apie krizinį neštumą, na, visada jau gal kokie antri metai kalbam apie krizinį neštumą, tačiau dar ir šiai dienai mano žiniom to tokio apibrėžimo, kas tai yra krizinis neštumas, nėra. Ir kai mes kalbam tokį, sakom žodį, bet vienas įsivaizduojam, kad tas krizinis neštumas yra susijęs tik tai su neplanuotu pastojimu, kitas galvojam, kad krizinis neštumas apima ir tokia, tarkim, vaisiaus vystymos raidos anomalijas, neišnešiota naujagimio gimimą. Tai pirmiausia, aš manau, kad reikia suprasti, apie ką kalbam. Ir tada jau imtis tų veiksmų ir be abejo bendradarbiauti, pasitelkiant visas galimas specialistų komandas, nevyriausybinės organizacijos, kurios tikrai gali visada prisidėti savo patarimais, savo galiomis, įgalinant ir šeimas ir tikrai daug gero padaryta. Na, o jūs minėjot ir, tarkim, apie tas minkštasios kompetencijas, ugdant, be abejo, kad čia ir visos tinkamos priemonės, na, apie duomenų bendrą registrą, tai čia nėra net kalbos. Jau jisai yra pradėtas kurti su šveicarų vyriausybės pagalba, tačiau kol kas įstrigęs, netgi, tarkim, dabar naujai kūriamas pagalbinio apvaisinimo registras neturi sąsajos su nėščiųjų ir naujagimių registrų. Na, tai kai galėtų viskas būti kompleksiškai, nereikėtų ir tos darbo jėgos per daug panaudoti resursų ten, kur nereikia. Tai to kažkokio koordinavimo, mano nuomonė, labai trūksta. Taip, ir tada gal jau apibendrinimui valstybės pozicijos norisi tokios labai konkrečios, sakykime, netgi galbūt konkrečių priemonių, kurios užtikrintų, kad to žmogaus ir šeimos emocinė sveikata visgi būtų prioritetas valstybei. Tai Orinta, jau čia dabar jūs kreipiuosi su labai konkrečiais, galbūt jūs ir asmeniškai galėtumėt pasakyti, ką jūs pati galėtumėt šitoje situacijoje padaryti ir ką, tarkim, sveikatos reikalų komitetas galėtų artimiausiai perspektyvai pasiūlyti, atliepianti tai, ką mes šiandieną kalbam. Tai iš tikrųjų namų darbų tiek sveikatos komitetas, tiek ir kiti komitetai, socialinių reikalų, švietimo, tikrai turi labai nemažai ir ką jau bent jau šiandien mes sutarėm, ką būtų galima padaryti, tai planuojame
sveikatos komitete yra psichinės sveikatos pakomitetis įsteigtas, tai artimiausių metų, gal ne pirmą, bet sekantį posėdį, bandyti peržiūrėti ir įvertinti, kokia situacija yra su sutrikusios raidos ankstyvos reabilitacijos paslaugomis. Ir tuo pačiu per parlamentinę kontrolę įvertinti tą prieinamumą, kadangi, tarkim, stacionarios paslaugos suteikiamos tik tai dviejose miestuose, Kaune ir Vilniuje, visur kitur. Visos kitos, tai yra ambulatorinės ir dienos paslaugos, suteikiamas vietoje. Ir ten, kur, tarkim, vaikų iki 7 metų nėra 1000, turi būti organizuojamas pavežėjimas. Tai klausimas, ar savivaldybės tai apskritai atlieka. Kaip ta paslauga, kiek yra prieinama. Tai per parlamentinę kontrolę kai kurios dalykus. Kitas momentas dėl psichinės sveikatos šeimos, vaikų. Tai vėlgi yra priimtas sprendimas 40% padidinti psichologų, tačiau priimta turbūt apie 20 tik tai yra šiai dienai. Tai praėjo pateikimo stadija ir įstatymo projektas dėl psichologų praktinės veiklos įtvirtinimo, tačiau dar šita užduotis yra netlikta, nes tiesą sakant, trūksta žmonių, trūksta kompetitingų specialistų ir tos paslaugos nėra prieinamos. Kalbant ir apie kitus dalykus, na ir ministerija sakė, kad daug įvairių programų, bet jos yra išsimėti ir nėra tos vieningos sistemos, per ką būtų galima, na, kad žmonės galėtų tinkamai pasinaudoti nepriklausomai nuo to regiono, kuriame gyvena. Tai aš manau, vėlgi komitete galbūt, na, po šiandien dienos diskusijos inicijuosime diskusiją su nevyriausybinėm organizacijom, klausimus ir bandysime vertinti bendrą situaciją, ką kokia prioritetinė tvarka, ką reikėtų spręsti, nes namų darbų užduočių yra tikrai labai daug. Ir ačiū labai organizatoriam už šią spaudos konferenciją ir iki šiol atliktus visus tuos darbus, kuriuos jūs padarėte. Ačiū, tai gal kokių klausimų kam nors kilo? Nekilo. Gerai, tik tuomet laikas pietums turbūt. Ačiū visiems, kad dalyvavote. Dėkui.